Martynai, sveikinimai patekus į pirmąjį LKL finalą, koks tas jausmas? Tikrai nuostabus jausmas, šiandien visas jėgas atidavėm, kovojom iš visų jėgų ir pasiekėm pergalę. Sunki serija, 5 rungtynės, kas šiandien buvo svarbiausia? Aš manau, pagrindinis dalykas tiesiog nusiteikimas ir kova buvo, kas labiau norės nugalėti, tas laimės, tai mes ir parodėm. Šį kartą varžovų aukštaugiai anksti išsibaudavo, kiek tai irgi padėjo jums šiandieną? Tai tikrai pačioj rungtynėj pradžioj agresyviai žaidėm. Sušvilpė baudas, ta prasme, gal praeitose rungtynėse leido labiau stumdytis, labiau pakrepšių kovočių, šiose rungtynėse gal šiek tiek mažiau, tai jie daug pažangų prisirinko, manau, tada daugiau per didelį žmonės galėjom žaisti, agresyviau žaisti. Pačiam teko stumdytis su Simu Galdiku, turbūt galingiausiu fiziškai žaidėjo LKL, koks tas jausmas su jo stumdytis? Tikrai sunkus, tai žiauriai stiprus, gerai užsiema padėtis po krepšiu ir sunku. Pas trečią kelinį beveik be keitimo žaidė, pakeitė tik likus 18 sekundžių ir svariai prisidėjo prie to, kad išliktų komanda, kai bandė Neptūnas perlaužti. Kas šiandien pačiam patiko, kaip savo žaidimą galite vertinti šiandieną? Tai aišku, padariau klaidų, buvo visko, bet atidavau visas jėgas, manau, tą energiją daviau, kiti irgi labiau užsikūrė, tai jau gal. Ar po tokių neįtin sėkmingų ketvirtų rungtynių Klaipėdoj ir pačiam norėjosi šiandien atsities labiau? Taip, tikrai žaidžiau su dvigubą energiją, penktas rungtynės norėjosi rodyti visiems, kad galiu žaisti ir galiu gerai žaisti. Neptūnas greitose atakose ir pelnė daugiau taškų nei jūsų komanda, ar prieš rungtynės tai buvo akcentuota, kažkas greitas atakas, kad stabdyti Neptūną? Taip, praeitose ir užpraeitose rungtynėse nemažai sumėtė iš greitų atakų, bet akcentavom tikrai tai, bet labai pavyko, nes padarėm daug klaidų, o patų klaidų sekė greitas jų atakų. Kas toliau, koks dabar tikslas finale? Nugalėti, žinom. Tuk, tuk! Kas ten? Sibet LT.